esu Užtaitijoje. Šiandien grįžtu prie upelio pavadinimo Plaštaka. Esu čia antrą kartą. Pirmą kartą buvau pavasarį ir labai patiko. O dabar vasaros vidurys turėtų būti labai žiūvę. Bet man įdomu, kaip tai atrodys. Atvažiavau, pasiruošiau braidimo kelnes, braidimo batus. Bet va, matosi, pasilikau tik tai paprastas kelnes kažkaip. Vasara taip nesinori tų braidimo kelnių, nes būna labai šilta. Ir jos pagrinde naudojamas yra tik tai nuo dilgėlių apsisaugoti, erkių, uodų, daugiausiai dilgėlių. O dabar bandysiu visai naują vietą. Čia dar niekad nebuvau priejęs ir net nežinau, toliai kaip toliai yra vanduo, einant pro šį čia. Tai šiandien turiu kelias valandas. Daugiausiai, gal ir mažiau. Įsimečiau meškerę, tenkarą, japonišką muselinę, sukurtą upeliams. Bet iš tikrųjų aš net nežinau, ar man pavyks šiandien čia žvejot. Kiek? O, ten vieta. Panašu, kad išguldyta gyvūnų šolės. Kaip visada vasarą mesu prisirengęs gerokai per šiltai, bet rūbai kvepuojantis ir nėra kad labai diskomfortiškai jaučiuosi. Aišku, viskas kad tam, kad apsisaugoti nuo vabzdžių. Nu, pagal augaliją spėjau, kad vanduo artėja. Va, tokiam va vietom tikrai norisi britkelnių. Lengvų, kokybiškų. Bet su jam labai šilta vis tiek. Kelnės, su kuriam aš dabar einu, jau toj bus šlapios. Vien nuo rasos. Žiūrėsim, aš nesigailėsiu, jų neapsirengęs tų kelnių. Nu va, girdžiu vandenį. Jis šalia. Ir statu, ir slidu. Einu, paieškosiu kitą prieimą. Noriu aš įbristi į vandenį ir eiti vaga ten, kur išeis. Krantai kažkokie status čia. Vandens labai mažai, nes tikėjau, kad atmarius spėlikas bus. Įdomias vietas. Dar net nežinau, ar trauksiu aš tą meškerę. Kas pabandom patyrinėti. Vis dėlto šiandien atvažiavau tam, kad šiek tiek energiją atstatyti. O darbų. O, užtvanka. Bebro arba kažkas tokia. Nu. Gerai, grįžtam. Visiškai permirkęs esu prakaitu, nes per daug laiko man čia užsuko iki vandens nait. Bet viską gali išgelbėti vanduo, tiesiog įbrisiu, atvės kojas, viskas bus gerai. Vandens ypač mažai.
pabandysiu žygiuoti kitų krantų, kuris atrodo paprastesnis. O, tenka kojas. Tai čia įdomus upeliukas, jisai teka per smėlyną. Ir yra šiek tiek kitoks negu Neries baseino. Tam patelį paklystą. Labai skubu. Ir man pavyks šiandien čia kažką pažuvaut, aš kol kas dar turiu abejonių. Labai mažai vandens. Tokie maži upeliai rudenį, žiemą, pavasarį jie būna labai kitokie negu vasarą, todėl visada įdomu atvažiuoti ir patikrinti, kiek yra vandens ir kaip atrodo toks mažas upelis arba maža upė vasarą. Labai įdomu. Gėlių pieva ir su paprastom kelniam ir kaip sada man tada galvoti, ar nereikėjo kitai pasirengti. Šiandien, kadangi apskritai kelionė nebuvo skirta žuvims, o labiau pasivaikščiot po laukinės vietas, kurių paprastai nėra kažkokios motyvacijos aplankyti, tai tokio tikslo kaip arba filmuoti, arba ieškoti retos žuvies plėšrios. Tai iš viso gerai, kad aš čia dar nors sėdį instrumentų turiu pasiėmęs. Nu va, gal perysiu iš tibijalyno. Tokį vakrantą. Liuks, perėjau. Neįtikėtina, kiek vandens, žiūrėkit. Čia pavasarį buvo... Čia buvo vandens, tikrai buvo vandens. Daug vandens. Gerai. Nenusiversiu. Einu šituo smėliu. Visiškai neįtikėtina. O, briedžiukas mažas. Briedžiukas. Ištiesinu plokarboninį valą, indikatorių. Senas yra dar pasaitėlis. Aš jį panaudočiau, bet gal ir ne, persiršiu kitą. Taip, išsitiesinam, valas fiksuotas, trumpas. Jis prie meškerės galiuką bus tvirtinamas. Sistema minimalistinė. Labai pribojanti mano galimybės, bet man jinai tuo ir patinka, kad aš turiu pažinti upę, pažinti vandenį, pažinti žuvį ir naudotis labai tarsi archaiškais įrankiais, kokius būtų galima teoriškai pasigamintis
savo rankomis ir su tokiais įgūdžiais galime keliauti. Užsirišau tokią visiškai nespalvotą kebaitį pauselę, kuri yra lengvai skęstanti. Žiūrėsiu čia, ką galiu padaryti. Bandysiu prisėrinti, pasižiūrėsiu, ar man pavyks ir apskritai ar ten kas nors yra. Šiandien net neturiu tinklelio, nes nebuvo tokio plano važiuoti pėdakiu. Kągi, iš noro čia kas nors bus, nes pėdakiai mėgsta srovę ir deguonį tokiu metų laiku, bet kadangi laiko turiu mažai, čia praktiškai vienintelis šansas užmesti. Ten. Laukia mažas žuvelis, 100% upėtakėliai arba kiršliukai. Gerai, aš bandysiu. Nu, panašu, kad čia nieko nėra, arba aš išbaidžiau, arba tikrai čia yra vanduo per lėtas ir pėtakiai laikosi ten, kur dabar daugiau degunies. Einam, pažiūrėsim ten. Selė labai didelė šiandienai tokiam upeliui, tokiam žuvims, bet pėtakiai yra labai plėšrus. Jie gaudo ir žuvis. Ir vieni kitus. Jeigu per tiek metimų nieko niekas netakuoja, tai arba nėra, arba išbaidžiau.
Ten toliau grįžiu. Dar vandenį. Kažkai tai revutė. Einu tą revutę pasižiūrėti. Reikia labai atsargiai. Prie jos eiti. Įdomi ir praktiškai neįmanoma vieta. O kad aš čia nieko negalėsiu padaryti. Man tiesiog teks eiti tolyn. Aš čia tikrai slepiasi kažkas. Laukinės vietos. Turiu pasakyti, kad iš esmės nematau aš čia žuvų slėptuvių gerų ir vietų, kur galima mėtyti salinę. Įdomu tai, kad čia yra pelio žemupys. Ne vidurupis, ne aukštupys. Čia yra daugiausiai vandens per visą pelio kelionę. Kągi, va ten įdomesnė vietelė. Va ta. Grįžiu, ką grįžiu. Gražus medžiai. Labai senas eglės ir juodalksniai.
Nu štai jis praskrido. Įdomi yra va, ta vieta. Gerai, aš manau, kad aš vyniojęs net matau aš tokių čia prasmės. Prieš pradėdamas filmuoti šios nuotykius gamtoje, aš šiek tiek galvojau, ar turėčiau įtraukti vat, tokį dalyką kaip tenkaros nuotykius. Tenkara yra supaprastinta muselinė meškerė, sugalvota Japonijos kalvose ir pritaikyta mažiems upeliams. Tokiems kaip šis, didesniems, gal net ir kartais mažesniems, kuriuose yra gaudamos lašišinės žuvis, tai yra upėtakiai ir įvairios upėtakių ir šlakių variacijos. Ir mano mintis yra tokia, kad aš virsmų šią dokumentikoje apie tenkarą pasakosiu labai mažai, bet aš filmuosiu, jeigu aš kažkur keliauju ir aš noriu ne tik būti savimi, bet ir pasidalinti su draugais ar bendraminčiais. Ta kelione aš filmuosiu viską ir virsmų vlogę, sakykime, paliksiu kažkiek tai turinio apie žvejybą, apie upėtakius ir ne tik upėtakius su tokiu senoviniu, vadinkim, bet ir kartu šiuolaikiniu supaprastintu įrankiu. O detales aš greičiausiai montuosiu, karpysiu ir dėsiu į atskirą tenkarą LT projektą, nes aš turiu gana stiprų įsitikinimą, kad žvejyba praktikuojama nuo mažų dienų pavirsta atsakingų požiūrių į aplinką, į gamtą, į rūšių įvairovę, į gamtosaugą. Aš esu tuo įsitikinęs iš savo istorijos, savo patirties, iš įvairių Lietuvos ar nelietuvos gamtininkų pavyzdžių, iš įvairių tokių istorijų. Žmogus, kuris iki savo 15 ar 20 metų praleidžiantis daugiau negu, sakykime, įprastai laiko laukinėje gamtoje ir matantis ją ir jaučiantis, ir kaip aš šiuo atveju, braidantis ir turintis sąlytį su ją, jis ima suprasti, ką čia reikia saugoti ir kodėl. Ir toliau gyvenime galbūt imasi kažkokių priemonių arba nesima, todėl kažkiek tai, ką dalyko, bus. Ir keliauju toliau. Mano planas dabar yra tiesiog patyrinėti upelį, pasižiūrėti, kas čia vyksta, pasivaikščioti. Ir aš matyt jau dabar nebežvejosiu. Kartais būna išimčių tokiais atvejais, kai randu labai, labai, mano nuomonė, ypatingą vietą. Labai gražu. Bebro kelias, galim pasižiūrėti. Čia bebrų yra, užtvankų yra, medžio grūštų yra. Bet reikime lipti ir nenusiversti, kaip jau du kartus šiandien. Opa. O, kokias eglės. Pieva. Kažkokia pakrantis, tarčiau, kad laukinė.
eglės gražios, dilgėlės gražios. O, grožis. Gerai, bandau pačią praeiti. Dar nežinau, ar nesigailėsiu, blogiausiu atveju aš tiesiog lipsiu į viršų. Į tą eglyną ir pažiūrėsiu, kas jame vyksta. Iš tikrųjų pirmą kartą praktikuoju šitą vaikščiojimą su kamera ant galvos. Tik man tai atrodė juokinga, kai žmonės daro, bet pabandęs kitus variantus, tai kažkaip išeina, kad dėjimas kameros ant galvos yra tiesiog geriausias kelionės pertikimo prasme. Ar antras variantas yra neblogai dėtis ant kuprinės petnešos, bet tada nesimato, į ką aš kreipiu dėmesį. Pavyzdžiui, stirną dabar būčiau pamatęs, jie pažiūrėjęs, bet turbūt nenusilmaras. Na kągi. Nuostabu, kai taip viskas sužėlė, laukinės skraipėlas. Man patinka, kai, sakoma, nesutvarkyta. Taip ir turėtų būti sutvarkyta, nes čia yra gyvūnų namai. Stambių laukinių gyvūnų namai ir smulkių. Jiems reikia vietos, kur slėptis. Laikas bėga labai greitai, mano kelias valandas jau seniai išseko. Todėl aš įsijungiu toliau kamerą ir bandysiu eiti link automobilio.